Ar viską supratai? Su savo kvaila galva. Biuras, parduotuvės gale. Automobilis su pinigais pasirodys už 10 minučių, todėl turėsi dingti per 5. Kai viskas bus baigta, mes būsime atsilyginę. Mano brolis švarus. Ir daugiau nebenoriu matyti tavęs šalia jo. Supratai? Kaip pasakysi? Šį kartą noriu pateikti kaltinimus. Šito jį nevagė. Čia jos. Abu žinome, kad viską sutvarkysi. Tiesiog baik, man nedaug trūksta. Ir ko, suimsi mane? Taip, esi vertas 10, tėti, Jamie. Esu daug protinga tam, iki 5 lygio dėl originalumo stokos. Gerai, gerai, kaip tau tai? Šį kartą tavęs negelbėsiu. Gali praleisti visą dieną areštinį ir ką man tai pakeis? Gali tai pabudimas, kurio tau reikia. Ciknisk. Kaip manai, ką tavo motina pagalvotų? Atsiknisk! Užsidėk, štai. Ačiū, puiku.